Sveiki sugrįžę, eteryje Orbita 7 dienos. Jūsų dėmesio kriminalinis šalies veidrodis. Brangus LNK televizijos žiūrovai, siaubint karo liepsnom visam pasaulyje, visam režimui nuverčiant Bušo režimą ir siautint karo liepsnoms, pasaulis jaučiasi nesaugus. Tačiau, kaip nebebūtų gaila, Rolando Pavilionio ir Aušrinės Marijos ir Veselkos iniciatyvai nepavyko nuslėpti karo tikslųjų Amerikos naftos ir žydų tikslų. Ir štai Lietuva negali jaustis tokia saugi. Ir dabar karo policija saugo visus krašto apsaugos ministerijos įsakymus strateginius objektus. Štai randasi Ignalinos atominė energetinė. Dabar jūsų korespondentas randasi prie pat Ramanausko vardo policijos šunų mokyklos. Štai čia drąsus pareigūnai. Prašau, leidimą turit prastų techninių objektų filmuoti. Mes čia televizijai sveiki pastovėkit, mums reikia, kad jūs būtumėt kadre ten pastovėkite. Tai jūs man parodykite, kur pas jūs leidimas ir ar čia leistų filmuoti. Drąsus pareigūnai. Jūs turbūt gerai manęs nesupratote. Jūs manęs gerai nesupratot, kad šitas objektas yra saugomas. Hasanamo Huseino išmato. Ko jūs čia lendate prie manęs? Laikyk mikrofoną. Stovėk. Sadamas. Sadamas Huseinas. Sadamas. Areštuokime. Teks naudotis pats. Priemonės. Nu, gyvate. Mes tavęs ties priemonėm. Dabar tu. Prašau. Šio ginklo reikia stipriau. Nu, tau galas. Fuck you. Man atrodo, pašovėm. Man atrodo, sudama pašovėm. Eisim, šitas. Man atrodo, vytės grįžių gaušiu. Aš tai, kad aš pešoviu. Aš pešoviu. Davai, Sadamai. Žiūrėk, žydas. Sadamas buvo žydas. Neklausė tarptautinės bendrijos. Kuo ant tavęs, Sadamai? Orkestų valės zahum. Ловим маха на реглаим, ловим пинка на лехаим, лехаим, лехаим. Labas vakaras, čia komisarai, Sraigus Ramanauskas ir Jurbarkas Šaka. Labas vakaras. Šaunu, kad karo išvakarėse prasidėjo pirmieji ginkluoti Lietuvos strateginių objektų puldinėjimai, kuriems buvo duotas tinkamas karo policijos atkirtis, kolega. Taip. Užpulta Ramanausko vardo šunų mokykla, užpulikas nukautas. Tautybės arabų Huseino išvaizdos užpulikas mirdamas tapo labai panašus į žydą, kas yra visiškai normalu, kadangi kiekvienas žydas viduje yra arabas ir kiekvienas arabas yra žydas, kiekvienas lesbietė yra gėjus ir kiekvienas gėjus yra lesbietė. Nu, aš pasakyčiau, kad mentas širdyje yra mentas. Teisingai. Čia buvo Orbita 7 dienos, pasimatysime po savaitės, lygiai tuo pačiu metu, toj pačiu vietoj. Laidą vedė Sraigis Ramanauskas. Ir Violeta Reubiškytė. Violeta Reubiškytė. Jeigu aš Violeta Reubiškytė, pabučiuok mano užpakalį. Pabučiuosiu. Aš tai už karą, o tu...